Sveiki gyvi broliai ir seserys iš Vilniaus Evangelinės bažnyčios. Aš noriu išreikšti padėką kiekvienam iš jūsų, visai jūsų bendruomeniai, jūsų bažnyčios tarybai, taip pat pastoriams Dariui ir Andriui už paramą mūsų bažnyčiai siekiant įsigyti pastatą Panevėžyje. Išties daug metų Panevėžyje mes svajojom ir troškom įsigyti patalpas, kuriuose galėtume garbinti Dievą, paskui kilo idėjų, minčių, kaip mes galėtume tarnauti miestui, kaupėme lėšas ir prieš pat naujusius metus mes jau atradome patalpas, ryžomės tokį žengti į tikėjimo žingsnį ir įsigyti patalpas ir turėjome nemažą dalį sumos, bet mums šiek tiek trūko ir jūsų pastoriai, taip pat ir taryba palaikė ir paremė jūsų bendruomenės vardu, mūsų siekį ir norą įsigyti patalpas. Aš esu labai dėkingas, išties mes šiek tiek esame sutrikę, kai sužinojame jūsų sprendimą ir iš širdies norime dėkoti. Ačiū tuo, kad tikite to darbo, kurį mes darome. Mūsų noras yra skelbti Evangeliją, skelbti Kristaus žinę, tarnauti miestui ir būti nuorodai Jėzų Kristų į Kristų, kuris keičia žmonių gyvenimus, kuris gali pakeisti ne tik mūsų, bet ir kitų žmonių gyvenimus. Mes žinome tokį svarbų dalyką ir jūs tai žinote Vilniuje, kad pastatas neišsprendžia visų problemų ir nėra mūsų tarnystės pabaiga ir atbaigimas. Atvirkščiai pastatas yra instrumentas ir įrankis, kuris mums duoda galimybę tarnauti miestui, tarnauti žmonėms, tarnauti bendruomeniai. Dėl to aš prašyčiau ir toliau nepaliaujamai melskitės už mus, palaikykite, kad mes turėtume jėgų, ištvermės, ištikimai skelbti Evangeliją, daryti gerus darbus ir rodyti, kreipti žmonės į Kristaus tikėjimą. Aš paskaitysiu vieną ištrauką iš apaštalo Pauliaus laiško, kurį jis įrašo korintiečiams. Jisai kalba apie aukas, kurias jis rinko vargstantiems Jeruzalės žmonėms, ne visai tas kontekstas, kuris yra šiandien mūsų dienoj ir gyvenime, bet vis tiek tai labai svarbus tekstas. Šis tarnavimas ir ne tik patenkina šventųjų poreikius, bet ir gausina daugelio dėkojimus Dievui. Patyrė tokias paslaugas, jie šlovins Dievą už jūsų paklusnumą, išpažįstamą į Kristaus Evangeliją ir už jūsų dosnų pasidalymą su jais ir visais kitais. Jie melsis už jūs ir ilgėsis jūsų dėl visą pranoksančios Dievo malonės jumise. Ačiū Dievui už neapsakomą jo dovaną. Paulius įtikinėja korintiečius aukoti Jeruzalėje gyvenantiems vargšams. Ir sako, turėkime dalį, jeigu mes pažinom Kristų, jeigu pažinom jo gailestingumą, jeigu pažinom jo dosnumą, tai turi paskatinti mūsų dosnumą. Ir kai dosniai daliname su kitais, mes tampame dalininkais tos tarnystės, to džiaugsmo, to išganimo ir Kristaus malonės. Ir broliai, seserys, Vilniuje jūs tapote tais dalininkais, kurie patikėjote tuo darbu, kurį mes darome. Tai mus gniuždo, tai mus skatina jausti šiek tiek nejaukiai ir skatina dar intensyviau, dar didesniu entuziazmu, jėga ir energija atsidėti Evangelijos darbui. Tai, ką mes darome Panevėžyje, siekdami pasiekti vaikus, jų šeimas, miesto bendruomenę, ugdyti tikinčiųjų bendruomenę, jūs, vilniečiai, turite dalį tame. Ir aš noriu tiesiog išreikšti padėką visos mūsų bendruomenės vardu ir išties, Dievas te laimina kiekvieną iš jūsų, te laimina jūsų darbus, te laimina jūsų bendruomenę, bendruomenės siekius ir tikslus. Ir tegul Jėzaus Kristaus Evangelija būna skelbiama Vilniuje, Panevėžyje, visoje Lietuvoje ir visame pasaulyje. Ir noriu tiesiog palinkėti jums geros šitos dienos, teisingų, protingų sprendimų, narių susirinkime ir palaiminimo kiekvienam iš jūsų, jūsų šeimoms ir visai bendruomeniai. Su Dievu.